Kad pasigamintumėm štai tokį gražuolį pomponą, mums prireiks puodelio, kamštuko nuo aliejaus ar pieno, aštrių žirklių, pieštuko, plono kartono bei siūlų. Kuo storesni siūlai, tuo greičiau gausis pomponas. Taigi, imame puodelį ir pieštuką ir ant kartono nubrėžiame du apskritimus. Apskritimo vidury dedame kamštuką ir jį taip pat apibrėžiame. Taip pat galima padaryti ir su antruoju apskritimu, bet nebūtina. Imame žirkles ir iškerpame abu didžiuosius apskritimus. Apskritimus dedame vieną ant kito ir iškerpame mažąjį apskritimą, palikdami maždaug 1 cm tarpelį. Tada imame norimos spalvos siūlą ir vyniojame. Vyniojame ant abiejų apskritimų iš karto. Nepatingim vynioti. Kuo daugiau apvyniosim siūlų, tuo pomponas bus pilnesnis. Kai jau manome, kad apvyniavome pakankamai, nukerpame siūlą. Aštriomis žirklutėmis perkerpame pusiau. Kerpasi tikrai nelengvai, tai pirmiausiai siūlau kirpti šiek tiek viršui, tada žemyn ir prie pat kartono. Baigus perkerpti visus siūlus, atsikerpame ilgesnį siūlą surišimui. Siūlą įdedame tarp dviejų kartonų, toje vietoje, kur yra atvira, ir apvertę kitoje pusėje stipriai surišam. Stengtis surišti kuo stipriau. Surišus galime nuimti kartonus ir pomponas turėtų laikytis stipriai. Pomponą apžiūrime, pavartome, papurtome, gal kur liko ilgesnių siūlų, jei reikia, apkarpome, kad būtų graži forma. Aš mėgstu palikti siūlus, kuriais surišau pomponą. Tada jį lengviau galima kažkur pritvirtinti ar pakabinti. Ir štai turime gražuolį pomponą. Pomponų galima pasidaryti vienspalvių, dvispalvių, margų, kokių tik sugalvojate. O iš jų pagaminti žvėrelių, babaužiukų, aviukų, ar dar kokių nors projektų. Pavyzdžiui, panaudoti dovanos puošybai vietoj kaspinėlio. Arba papuošti kepurę. O kitame video parodysiu, kaip gaminu šitas mielas avytes.